Labas dienas, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Kas jūsų laukia tiesiog įvairiose gyvenimo srityse? Kokia jums bus gyvenimo sritis svarbi? Tokioje jūs rasite atsakymus. Jeigu jums kažkoks tai klausimas čia išgirstas bus neaktualus, vadinasi, tai ne jums, tai ne dabar, galbūt kažkada vėliau, kai grįšite į šitą video, tas klausimas bus aktualus. Žodžiu, ir video aktyvus tada, kada jūs jį suradote, atsidarėte ir žiūrite. Nesvarbu, kada jis patalpintas mano Taro Akys kanale. Ir kada tik atsidarėte, tada galite jį žiūrėti, nes kartais būna klausimai, ar aš turiu žiūrėti video būtinai tą dieną, kai jūs įdėjote. Ne, nebūtinai. Jūs galite atsidaryti mano video ir prieš 5 metus, kur yra įdėta, ir pasižiūrėti temą, ir žiūrėti, jie taip pat bus aktyvūs ir jie tiks jums. Po video ten horoskopai, būtinai nurodyta kažkokia tai savaitės, mėnesio horoskopai, kažkoks tai laikotarpis, jeigu yra po video nurodytas, tai tada taip, tai buvo konkrečiai tik tam laikotarpiui. Jeigu nurodyta datos nėra, tada jūs pilnai galite žiūrėti. Jūs galite ir po metų grįžti lygiai į tą patį video, kurį žiūrėjote prieš metus. Ir galbūt jau po metų gyvenimas gi keičiasi, kasdien nauji įvykiai. Ir jau tas video žiūrėsis jums kitomis visai akimis, kitam gyvenimo kontekste su kitais įvykiais ir jūs kitokius savo atsakymus pamatysite. Tai va, suprantate, kodėl sako, gali tas pats video tikti visiems. Todėl gali, kad kiekvienas mato savo sritį ir visi pasižiūri skirtingų laikų. Tai va, todėl ir gali tikti. O kortas imu Influence of the Angels Tarot, angelų įtaką, angelų, reiškia, apsauga. Kokia įtaka angelai daro? Influence juk įtaka, ar ne? Angelų poveikis, angelų, galima, kaip čia suformuluoti gražiai. Galbūt angelų kažkokia tai jums informacija. Taigi, kas jūsų laukia ir jūsų esmė. Rodo perspektyvas. Jūsų laukia kažkokios taip geros perspektyvos, nes jums už nugaros yra jau 2 lazdos, vadinasi, jūs kažką tai jau padarėte ir pasienas vieną lazdą laukite atplaukiant, matote horizonte laivų atvykstant kažko ir taip toliau. Kažko laukiat, lauksit, tikėsitės, kad tai turi įvykti. Lauksit kažkokios tai žinios. Tai bus susiję su tam tikra konkurencija. Jūs lauksite atsakymo, ar toje konkurencijoje kažkokioje jūs esate nugalėtojas, ar rezultatų pasiekėte, ar persvara jūsų pusėje, nes žiūrėkit, kažkokie 2 lūžio taškai, 2 penketukai krenta ir kalavijų, ir lazdų. Tai yra kažkoks tai stiprus jūsų gyvenimo lūžio taškas bus. Tiesiu dar vieną kortą. Žinot, ir kažkoks kaip praregėjimas. Ir lūžio taškas, ir praregėjimas, ir nubrėžtos ribos, ir atkirtimas kažkokių tai atgyvenusių istorijų. Žodžiu, situacija ganėtinai rimta. Ir per tą, reiškia, laikotarpį kažkokį dabar, kokį galbūt jūs užmanėte, tiesa, užmanykit tą laikotarpį, koks jums svarbus, aš dažnai sakau, užmanykit. Tai va, bus gan svarbus įvykiai. Jums bus toks kaip nušvitimas, kad sakysit, kaip aš anksčiau apie tai nepagalvojau. Ir netgi prisikėlimas. Tokios kortos krenta, tokios labai tikrai rimta kombinacija. Jūs gausit kažkokių tai svarbių žinių, jūs nebereikalo laukiat. Jums bus atsakymas teigiamas. Jūs sakys, kad galite tiesiog atverčiamas lapas jums naujam prisikėlimui, naujam gyvenimui.
Jūs, vadinasi, visa ta kova, visas tas lūžis, visos aukos, kurias jūs darote ir padarysite, artimiausių metų bus nebereikalo. Rezultatą jūs išgirsite, rezultatas bus geras. Rezultatas bus susijęs arba su stambiu gan pinigėliu, arba rezultatas bus susijęs su kažkokiu tai vyriškiu. Finansai. Finansai irgi neprastai viskas su jūsų finansais bus, tačiau rodo trupučiu, kad reikės kantrybės, kad tuos finansus gaut. Gal jūs kažką tai pardavinėsite, gal atlyginimo, kaip sakoma, algų dienos lauksite, galbūt jūs kažką tai investavote, lauksit gražos. Vat, rodo tiesiog, matot, moteris čia labai išraiškinga, graži korta. Matot, darbo įrankiai padėti. Moteris žiūri į gražų augalą, ant kurio jinai jau vieną vaisių nuskynė, pinigėlį jau nuskynė. Bet reikia kantrybės, reikia įdėti mato darbo ir turėti kantrybės, laukti, kol subręs. Jinai va tik vieną nuskynė. Reikia laukti, kol kuris nors dar sunoks, kurį galėsit nuskinti. Tai va tokia situacija bus jums su finansais. Žiūrim dar plačiau jūsų finansus. Taip pat, kad gaut finansus, kad uždirbt, kad atsikovot, kad į juos pretenduot, kad įrodyt, kad tai aš mano, kad teisingai aš juos išleidžiu, jūs būsite labai drąsūs, jūs turėsite stoti į gan tokią artimą konfrontaciją ir apginti. Apginti savo teisę į didesnį atlyginimą, apginti savo teisę į pareigybės, į sėkmę, į tą augalą, kurį jūs laistėte, kur jūs įdėjote darbo, kad tai priklauso jums ir kad jūs spręsite dabar, kur tos finansus dėti ir ką jums su tais finansais daryti. Taip, kad būtų finansų, jums prireiks kantrybės ir drąsos. Šita korta, jinai tokia, turi paslėptą motyvą, kad bus žmonių, kai jau, matot kaip, kai tie vaisiai, vat jūs dirbot, jie viena, vargot, tie vaisiai, kai subręs, aplink tą medį susirinks, matot, daug norinčių tuos vaisius nuskinti. Ne jūs viena skinsite. Bus norinčių pasipelnyti iš jūsų triūso ir paimti. O jūs štai kokioj pozicijoje turėsit būti, gynybiniai. Bet jūs būsit geroj pozicijoje, matot, ant kalno ir jums bus lengva apsiginti. Taip, kad kantrybės ir drąsos, ką uždirbat, tai yra jūsų, ko nusipelnėt, tai yra jūsų, niekam netiduokit, kas priklauso jums. Su artimaisiais žmonėmis laukia kažkoks tai geras pasiūlymas, geras šansas, geras variantas, geras bendravimas, sutarimas. Žodžiu, jeigu esat susipykę su kokiais artimaisiais, šansas susitaikyti, gal tai dovanėlė, gal tai kelionė, gal tai kažkokie tai, žinot, prisitaikymo žaismingi variantai. Žodžiu, atrodo, kad bus kažkokios tai linksmybės, gal kažką pirksit ir su artimaisiai žmonėm eisit į tam tikras pramogas, atrakcionus, kokį nors cirką, pavyzdžiui, nes čia žonglierius. Ir gerai leisite laiką, bendrausite, aptarinėsite finansinius klausimus. Bus tam tikros situacijos, kurios ne visai susiderins. Reiks kažkokį pasirinkimą daryti. Ypatingai čia yra tiems, kurie esate giliuose romantiniuose santykiuose ir jums labai labai aktuali ir labai labai svarbi yra meilės tema. Tai tada, na, ne viskas bus suderinama su tuo jaunikaičiu gražiu, matot, riteris taurių.
Mačio serenadas, kur dainuoja. Ir bus taip turpubučiukas sunku ant širdies, atrodys, kad jūsų akis užrištos, kad jūs lyg nepasiruošusi kažkam ir ne visko matote. Tai va, šitas pojūtis, kas esate visiškai šviežiuose, naujuose santykiuose, kur tebėra tokia romantiška, ta visa rožinių akinių, tas laikotarpis toks. Tai jūsų tas, žinot, vidinė nuojauta, kad jūs ne viską tam žmogui matote, yra teisinga. Kortos nebereikalo šitaip iškrito. Jums reikia tą raištį nusirišti ir atidžiau pažiūrėti. O ko jūs nematot, pažiūrėkim. Jūs kažko nematot arba nekalbat, neapkalbat kažkokią tai šeimyninę temą. Ar tie jūsų santykiai, jie persikels į šeimyninius santykius. Ko norite jūs ir ko nori jisai. Ar jisai nori tik tai va žvėriškų aistrų, ar jisai jums kažkokį tai spaudimą darys, ar jisai jums sukels tam tikras baimės, kad gali tos šeimos nebūti. Ar jisai nori tik tai su jumis smagiai praleisti laiką, mato, tiek ilgai smagiai leido laiką ir toks, matot, didžiulis žmogus privalgęs visko prigėręs, patenkintas savimi sėdi. Tai čia irgi tokia metaforinė korta, kuri rodo, kad jeigu jums dabar, jūs pavyzdžiui, esat gal jauna mergina, o gal išsiskyrusi moteris, pradėjote naujus santykius, viskas gražu, viskas romantiška, bet lyg jūs suprantate, nu kažkas lyg ne taip, viskas per paviršutiniška, tai tikrai pažiūrėkite, ar žmogus nesinaudoja jūsų kompaniją tik tam, kad praleisti smagiai laiką ir kažkaip tai išnaudoti jūsų laiką savo naudai. Tai va taip reikia čia pasižiūrėti. O kas esate šeimoje, turit vaikučius, gyvenat, ten viskas tvarkoj, tai labai smagios pramogos, pusiausvyra, viskas gerai, kažkokie tai finansiniai smulkių dovanėlių reikalai, tai tada viskas puiku. Kas laukia dėl jūsų namų? Nežinau, kas ten pas jūs namuose reikalauja, jau kažkas sudils, sugrius, atgyvens, reikės kažką namuose tvarkyti, remontuoti. Kadangi toliau taip gyventi bus neįmanoma. Aš nežinau, ką ten jums reikia, gal tapetus naujus klijuoti, gal jums ten parketą lakuoti, kažką reikės tvarkyti, atnaujinti, kas susiję su jūsų namais, galbūt meistrus kažkokius samdysite ir visokiausių naujų idėjų turėsite, o gal tokią pakeisti sofą baldą, o gal minkštą kampą pakeisti, o gal čia tokią spalvą reikia parinkti, o gal tokią spalvą reikia namams parinkti, o gal jūs apskritai čia rinksitės pavyzdžiui namus ar nuomą ir pirkimų ir kažkam. Tai va tokių visokių turėsite svajonių, naujų pamąstymų dėl namų. Jeigu namų neturite, tai žinoma, kad jūs čia svajosite. Norėčiau tokių, o gal ten. O tokie pamąstymai, svajonės apie namus. Ir labai gražios svajonės. Svajonės, kad ten lakstys vaikai, svajonės, kad ten džiaugsitės, kad ten ateis draugai. Ir ta svajonė pas jūs matosi, kad kartojasi dėl tų namų. Ta svajonė ne pirmą kartą. Nes čia tokia rodo užsisukusią pasikartojančią istoriją. Vadinasi, jūs kažkokias idėjas dėl namų jau turėjot. O štai atsiranda vyrukas su įrankiais. Gal kokius ten graštus turi jisai čia, kokias nors ten dreles ir suprantate, ir visokias medžio stakles ir taip toliau. Ir čia su įrankiais vyrukas jau galbūt prisistatys į jūsų namus remontuoti. Bet turėkit omeny, kad taip meistras sakys, taip ateisiu, taip kažką galbūt atvažiuos apsižiūrėti, bet iš karto į darbus nekips, todėl kad sakys, turiu kažkur dar darbų, ten medžiagos ne visos, ten kažkas netinka, arba pirmą pabaigsiu tenai aną objektą, o tada atvyksiu pas jūs. Tai jisai pas jūs dirbs tokiais punktyrais, padirbės ten, vėl savaitę nedirbs, padirbės, vėl ten kažkiek nedirbs, va šitai bus. Mm-hmm.
Taip, dabar asmeninis gyvenimas. Asmeninis gyvenimas trupučiuką toks kaip per tvorą. Asmeniniam gyvenime bijosite vėl nukentėti, kad negauti kažkokio, tai kaip aš sakau, gumbo į kaktą. Nes matote, kiek vat, tas žmogus toks jau sulinkęs, sukrypęs, jau sunku jam ir gintis, jau už nugaros, va, kiek buvo tų lazdų, kiek jis jau perku pragavęs. Reiškia, kiek nukentėjęs asmeniniam gyvenime, pas jūs gali būti toks pojūtis. Bijot vėl nukentėti, tačiau naujos meilės labai norisi. Labai norisi va, to žuvelės, to taurėj norisi, to pasiūlymo, tų gražių žodžių, tų, reiškia, gražių romantinių emocijų. Norėsis pasimatymo ir tie pasimatymai bus, naujos pažintis bus, pasimatymai bus, meilė bus, susitaikymai gali būti, meilės prisipažinimai gali būti, bet tuo pačiu kirbės, suprantate, irgi kažkokia tai baime. Ir toliau netgi šeimininė korta eina. Pas jūs jau iškrito ir čia šeimininė korta. Tai jūs tikrai pagalvokite, kad vat, negauti vėl to gumbo į kaktą, reikia su nauju partneriu aptarti, ko vis dėlto jūs norite. Ir nereikia galvoti, mielos moteris, kad partneris savaime supranta arba savaime žino. Reikia viską tartis ant kranto prieš pradedant plaukti. Kai jau plaukiat, kai jau pradedat kartu gyventi, kai jau pradedat draugauti, kad jau visi abu karšti ten seksualus į lovą sukrentat, po to jau yra nelaikas grįžti į krantą ir vėl pradėti aiškintis, o ko aš čia nuo pradžių norėjau. Jūs nuo pradžių ir deklaruokit, ko jūs iš santykių norite, kad būtų žmogui aišku. Jisai negalės tada pasakyti, kad tu man nesakėjai. Tai va, šitaip. Tada nereiks bijoti ir į santykius, ir tos santykius toliau puoselėti ir suprasti, kas iš to, jeigu partneris pasakys, kad ne, aš nenoriu dabar, tai jūs iš karto suprasite. Arba ne dabar, arba nenori, arba visai nenori. Tada jau jūs ir priimat sprendimą, būti toliau tose santykiuose ar nebūti. Štai ir viskas. Dabar jeigu jūs laukiat kažkokių tai sutarčių, parašų, leidimų, kad jau gausit žinę apie kažką, kad ten įvyko kažkokie tai jau reikalai, kurių jūs labai laukiate, tai ne, dar jie neįvyks, dar laikas tempsis, gan ilgai tempsis laikas. Žinot, įvykių bus daug ir greitų, bet rezultatų vis nebus, nebus ir nebus. Čia yra susiję, žinot, su, apskritai, su sutartimis, su verslo partneriais, su įsipareigojimais, su konkurentais. Nu, visokiausi kontraktai, parašai, leidimai, reikalai, va tokie dalykai, jie, suprantat, lakstymo daug, reikalų daug, o rezultato greito nebus. Va, kame reikalas. Dar čia įsimaišė, aišku, ir pinigai, kažkoks tai finansinis klausimas, nu, va, džastis, visokie teisingumai, galbūt teismai, galbūt kažkokios juridinės organizacijos, galbūt šiaip rodo, žinote, oficialias įstaigas, va, greitai nesispręs su oficialiom įstaigom. Žiūrim toliau. Dabar lazdų karalienė krenta į tokią poziciją, kuri yra transformacinė ir tokia, žinot, ekstremalių situacijų vieta. Arba tokia moteris jums suteiks daug pergyvenimo, arba tokia moteris suteiks jums daug džiaugsmo. O galbūt tai esate jūs, jeigu jūs priklausote ugnies stichijai, arba esat gimusi vasarą, arba jūs esat verslininkė, arba jūs suprantate, dar čia šita moteris turi labai maginių galių, gal jūs irgi labai pasinėrusi esate į magiją, tai va čia nuo jūsų tada daug kas priklausys, bet pažiūrėkim dar plačiau, su ko čia dar susiję ir vėl informacija. Informacija iš tokios moters jums sukels
ekstrymą tokį. Arba gerąją, arba blogąją prasme. Informacija iš tos moters arba informacija apie tą moterį. Tiesiog kardinaliai kažką pakeis jūsų gyvenime, nes tai bus be galo, be galo svarbu. Be galo svarbu, nes toliau rodo nebuvimą sveikatos arba nebuvimą pinigų arba kažkokį bankruotą problemas, nes čia rodo už miesto susirinkusius vargetas ir vargšus. Ką tai reiškia? Kad jiems reikia pagalbos. Tai va, ekstremali situacija jums gali nusimatyti, kad jūs arba iš tokios moters prašysit pagalbos, arba šita moteris iš jūsų prašys pagalbos. O ką mes žiūrėjom dėl pinigų, grįžtam prie pinigų. Kad kai jūsų medis užauks, bus vaisių, prie tų vaisių susirinks norinčių irgi jų paragauti, paimti. Būtų gerai, kad niekam neskelbtumėt, kad jums sekas, kad jūs turit pinigų, kad jūs tenai plačiai gyvenate, nes tuoj susirinks žmonės, kurie prašys. Ir tai bus tokia ekstremali situacija, kad jums bus sunku atsisakyti. Atsunku pasakyti, kad esi ta moteris, o gal jinai labai gera draugė, o gal jinai ten be galo svarbi jums bendradarbė, o gal tenai mylima giminaitė. Ir jinai gali prašyti jūsų va šitų resursų, kuriuos sunkiai dirbat, laistėt, kažką padarėt. Ir sakiau, susirinks, kas norės, prašys, jūsų prašys. Tai būkit pasiruošę tokiai situacijai. Jums nesinorės duoti, bet jūsų prašys. Ir čia žiūrėkit, renkasi jau visa kompanija. Visa kompanija, gal čia bus ne viena šita moteris. Čia rodo visą kompaniją, kuri susirinks jūsų prašyti. O štai, taip, tai bus moteriška kompanija, o čia tokias paslaptis netgi. Ne viską jūs matysit, ne viską suprasit, bet jūsų intuicija labai gerai veiks. Kas, kaip, kodėl ir kada. Kas kiek prisidėjo, kas jums padėjo, kas nepadėjo ir kas dabar tų resursų iš jūsų nori paimti. Ir kažkokie dar slapti dalykai čia prasideda. Ir čia tokia korta dar krenta, skolininkas. Ta korta dažnai krenta, kai skolininkai bėga ir nenori atiduoti pinigų. Kad jūs sunkiai uždirbsit, paskolinsit kažkam, kažkokiai draugiai, moteriai. O paskui galėsit paskui lakstyti ir prašinėti, kad atiduok pinigus, kada atiduosi man skolą. Tai va, nepasidarykite tokio momento savo gyvenime, kad paskui galėsit ten nervus gadintis ir galvoti, o gal neatiduos. Dabar tolimos kelionės jums susijusios yra su kažkokiu tai augimu. Jokių problemų nematau į tolimas keliones vykti, jeigu jūs esate vadovė, jeigu jūs esate verslininkė, jeigu pas jūs yra finansinis augimas, jeigu jūs esate mama ir jums gali padėti vaikai, jeigu jūs su vaikais kažkur ruošitės keliauti. Žinot, ar tai jūsų apatiška tokia nuotaika, jūs atrodo galit kažkur vykti, galit atostogauti, galit į tolimas keliones, bet toks lyg pasiūlymas bus, bet jūs kaip ir atmesit, kas čia jums netiks. O gal tiesiog neštumas bus ir sakysit, laukiuosi, negaliu keliauti. O gal kažkam darbai sakysit, nu ne, negaliu išeiti iš darbo, negaliu pasiimti ten nemokamų atostogų ir nenoriu vykti. Tai va darbai, pinigai arba neštumas, mamos taip pat priežiūra gali sutrukdyti tolimoms kelionėms, jeigu norėtumėte jas išvykti. Dabar karjera. Pagalvokite gerai, ar jeigu jūs siekite padaryti karjerą, pakelti savo tokį socialinį statusą, tai kažkas yra ne taip toje aplinkoje, kurioje esate. Galbūt per ilgai jūs dedate pastangas ir niekas net nežada jums, suprantat, tai pakelti. Jumis stebi ir jūs turite stebėti. Atidžiau įsižiūrėkite. Ar tik jums nereikia pakeisti kažko?
gal netgi pačios darbovietės, kažkokią strategiją naują sukurti dėl karjeros darimo, nes jums čia per sunku. Jums per sunkiai sekasi. Jeigu jums sekasi viskas gerai, nu tai tada viskas gerai. The full korta, tada neimam į galvą, dirbam toliau ir jeigu jums nėra svarbu tie karjeros laiptai, tai tada čia ir tas klausimas ne jums. Bet jeigu jums vat, per sunku, jūs norite daugiau, tada korta rodo, kad jums skaudančia širdim reikia palikti šitą ar darbo vietą, ar tą kabinetą, ar tą organizaciją, ar tas, nu, tą komandą, kažką keisti reikia. Dabar, žmonės, kuriuos jūs mažai pažįstate, tai yra žmonės, kurie, mums ne giminė, ne draugai, jie tiesiog jūs matote kažkur gatvėse juos, prekybos centruose, tai yra tokie bendradarbiai, su kuriais tik labą dieną sakote, tokie žmonės, socialinių tinklų grupės, ten kažkas, jie jūs skaudins, būkite atidūs bendraudami su žmonėmis, kurie iš tikrųjų tiesiogiai su jūsų gyvenimu jokio ryšio neturi. Būkite toliau, būkite atsargus ir čia rodo tokius pamokslus. Tokie žmonės mėgins jums sakyti pamokslus, tokių žmonių pamokslai, frazės, kažkokie pasakymai, socialiniuose tinkluose kažkokie komentarai gali jūs įskaudinti. Tai būkite atidūs, nereikia taip į širdį priimti, suprantat, jūs įskaudinti gali tik tai, ką jūs pasimatuojat savo. Jeigu jūs sunervina kažkoks komentaras ir jūs puolate čia pat paneigti, komentuoti, kontratakuoti, tai vadinasi, komentaras labai pataikė jums į širdį, tai yra apie jūs. Pagalvokit, kodėl jis jūs užkabino, kodėl jis skaudino, kas yra su jumis pačia ne taip. Dabar situacija tokia, kai jūs arba iš konflikto zonos turėsit pabėgti, arba jūs iš jos neišeinate. Va čia pas jūs yra kažkokia tai karminė situacija, kad jūs niekaip neapsisprendžiate išeiti iš ten, kur jums negerai. Jūs būnate ir būnate toje tame nerime, derime tame mėnulyje, tame nestabilioje emocinioje būklėje. Mėnulis turi 4 fazes, tai jums suprantate, kaip nauja mėnulio fazė, ta emocinė būsena. Tai va, jinai, reiškia, kartuojasi kaip bangavimas, nerimas kažkoks tai. Va čia trukdo jūsų, visas tos emocijos jums trukdo. Ir čia pradžioj kortos tokios gan rimtos yra. Jūs laukiat perspektyvų ir tuo pačiu kovojat. Bet kovojat, kodėl jūs kovojat ir nieko nekeičiat? Todėl, kad jums atrodo, kad jūs, jeigu ryšitės labai ryškioms, stiprioms permainoms, atrodo, kad nuo jūsų kažkas bus paimta. Kad jums bus blogiau, kad gali būti blogiau negu yra. Nu, suprantat, jeigu jūs jau ilgą laiką gyvenat nelaiminga ir viskas yra blogai, nu tai tada velniop, nu tai bus irgi blogiau tada. Nu, tegul būna, ar taip blogai. Bet aš jums pasakysiu paslaptį. Permainos, apgalvotos permainos, jos niekada neatneša blogesnės situacijos. Jos atneša tiesiog kitokią situaciją ir ta kitokia situacija padeda jums pasikeisti, emocijos pasikeičia, aplinka pasikeičia, žmonės pasikeičia, ryšiai, galimybės. Jūs patys pasikeičiate. Jeigu jūs nieko nekeičiate ir bijote, kad ten nuo galvos kažkas ten tik nenukristų, tai jūsų gyvenime niekada niekas ir nepasikeis. Ir niekas neateis ir nepakeis, jeigu jūs patys nekeisite. O ta baimė, kad bus dar blogiau. Nu, gali būti, aišku, blogiau, jeigu jūs ten sugalvosite kažkokį neapgalvotą, kaip čia žiūrėjom, kur čia buvo kvailio korta. Nu, nekreipiam dėmesį ir darom nesąmonės. Bet jeigu jūs seniai brandinat mintį, negerai, man čia negerai, galbūt reikėtų pakeisti. Ir vis nuolat, gal ten jau metus laiko ar daugiau grįžtat prie minties, kad reikia, bet bijau. Tai reikia, iš tikrųjų reikia tada keisti. Tada tikrai blogiau nebus, nes jūs tai 100 kartų jau apgalvojate. Tai va toks yra šiandien kortų skaitimas. Jeigu jums patiko, kažkas tiko, leido jums pergalvoti savo situacijas, rašykit komentarus, aš juos skaitau, jų laukiu ir į juos orientuojos.
Būkit laimingi, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.